Vairuoji vokišką automobilį? Jau rytoj reikia spoilerio ar grotelių. Tavo styling dalis turime Vilniuje ir išsiųsime jau šiandien. Tuning.lt. Statom ratukus. Ten kažkas atvažiavo. Jau travas, seniukai. Taip greit? Gali būti taip anksti? Mes kaip visada s***bom, ne? Nu, tada biški nelaiku. O, paseniukai, ble. Nu, ateik pažiūrėk, kaip atrodo. Projektas baigėsi. Va, taip, va. Visuoklė kokia. Ką mes čia turim. Va toks vat grožis pas mus atkeliavo. Ir aš spėju, mes turėsim šiek tiek nes tralas be aukštų neįvažiuos į mūsų garažą. Ką daryt, kam dabar lengva gyventi? Ratukai visi išlūžę. Ne visi gerai, vienas sveikas. Priekis irgi iš jo. Jo! Stop! Patiesink! Opa, ratuką turim. Šitam durim jau nieko nebaisu. Va taip atrodo nevykęs driftas. Ką čia mes turim? Nu ką, jau galim judint? Gerai, toj pakviesim. Hebros biškį ir galėsim pastumti. Važiuojam, Hebra. Aš patį sunkiausią darbą pasirinkau. Tiesi čia į kurią pusę? Sako, tiesi, ratų tai nėra. Gerai, vienas yra dešinės. Karbonas, visi reikalai. Kas čia per tuningas? Langas irgi iškitas. Nu dabar šokas, reikės pagėti.
Nu, здорово, senas dėdas. Per šį mėnesį vieną kartą nuėjau į sporto salę ir viskas skauda. Padariau 2 pratimus. Viskas. Jaučiuosi labai gerai. Rimtų kačiokų. Viskas skauda. Nesąmonė, ne? Reikia dažniau kažkaip lankyti sporto salę. Viskas skauda, seniukai. Gerai, ką? Davai pakalbėkim. Pakalbėkim apie mūsų M3. Čia yra pats geriausias variantas, jeigu jūs norit nusipirkti savo automobilį, kuris jums atneš malonumą. Ir jeigu jūs norit kažkur gražiai šonu užėjti į posūkį, arba tiesiog greitai pavažinėti, tai va šitas automobilis jums. Šonu ten prie Hanerio, į stotelę. Nežinau, kur ten galit, bet galit kažkur šonu tikrai jo. Šitą tačką ir mažai kūro ryja, ir patvariai galima va taip pat daryti jai ir nieko neatsitiks. Svarbu tepaliuką laiku keisti. O kokį tepaliuką mes žinome, ne? Hada Black Edition. Viskas. O mes dabar skambinam albansam, na. Jie atvažiuos čia ir padės mums tvarkyti šitą mašiną. Gerai. Tai pakalbėkim apie mūsų M3. Mes jau iškrovėm, jis stovi pas mus ant keltuvo ir mes pradėsim su juo dirbti. Apžiūrim ir įvertinam, koks tas smūgis ir kiek mums reikės sumokėti pinigėlių už remontą. Tai pradėkim nuo snukio. Snukis pas mus va toks gražus. Aš spėju, kad mes atidarysim kapotą. Dabar, aišku, jis užklinės biškai. Bet mes jį atidarysim ir ten, aš taip spėju, kad bus viskas tvarkinga ir gražu. Kadangi žibintas pas mus stovi vietoj, nejuda, tai laikikliai irgi sveiki. Tai... Čia kaip ir parašyta, kad neatsidaro. Tai taip, o vdrug kažkas nesupranta angliškai, seniukai, tai aš ir pasakiau, kad neatsidaro. Čia kaip ir iššūkis. Mes galim lietuviškai parašyti, neatsidaro. Andrėjau, čia iššūkis. Davai bent jau praeinam, pasižiūrim. Davai bent jau apšilimą padaryk. Praeinam, pasižiūrim, įvertinam visus padarytus smūgius į šitą aparatą ir tada jau rausim su rankom. Gerai, tai kur smūgis buvo? Pagrindinis. Aš spėju, čia buvo nevykęs driftas, žmogus šiek tiek užsišipsuoja, taip, ir pagavo bortą turbūt ar kažkur kažką ir čia į stulpą. Stulpą čia pagavo. Va tiesiai į šitą vietą. Tikiuosi, aš daugiau čia neužlenksiu. Ne, daugiau mes neužlenksim. Tai va, išrovė, aišku, visą kelmą priekinį, matoma, ne? Išrautas pilnai čia jisai. Kas dar iš rimtesnių pažeidimų tiek čia? Greičiau, seniukai, greičiau. Dar greičiau, dar greičiau, dar biškį. Sekantis smūgis pas mus, aš manau, čia turbūt į sieną jau buvo. Va, nes labai lygiai kažkaip prispaudė. Tai mums reikės visą sparną keisti. Aš galvojau, čia tu atsirėmiai. Gal ir aš, kas ten žino. Tai mes keisim sparną, tikiuosi, kad užteks tik sparno, o nereikės mums ketvirčių, nes viduriai irgi kažkiek bus užlenkti. Tai gaunasi sparniukas, priekis, aišku, bamperis, tada eina pas mus bagažinės dangtis ir dar mes turim iš šitos pusės
irgi nesuprantu šito smūgio, bet čia yra smūgis. Pažiūrėk. Matai, kas atsitiko su durim? Bet labai keistai čia įvažiavo. Slenkstis pats sveikas, o durys pas mūsų lankstytos. Sparniukas šitą mum atitiesins. Ir aišku, va čia nemalonus irgi toks dalykas. Nu jau reikės kebulystui, kaip sakant, pažais, nes čia yra tokios linijos įvairios, įdubimai, tai jau kažkaip jam čia reikės meniškai padirbėti. Kas toliau? Kas toliau? Nu, aišku, standartas. Sprogo pas mus užuolaida lubų, kadangi buvo smūgis šoninis, nu tai panelė pas mus sveika ir taip pat vairas nešovė. Tai realiai ką? Nuimsim lubas, restauruosim airbagą ir taip pat padarysim remontą, lubų remontą. O iškart mes gal ir užalkatarinsim, kad būtų gražiau. Tai va, tai mes dabar galime preliminariai paskaičiuoti, kiek kainuos remontas. Aš tau duodu kalkuliatorių ir tu paskaičiuosi. Nu, davai dar kartą pasakyk tą žodį. Kalkulator! Gerai? Nu, normaliai. A kaip reikia? Skaičiuotuvas? Skaičiuotuvas. Aš jau tiesiog angliškai pasakiau. Kalkulatorius, na. Gerai, im skaičiuotuvą. Tu galėsi palaikyti vieną ranką, ar ne? Vieną ranką? Nu, davai. O kaip tu skaičiuosi? Nu, taip ir skaičiuosi. Reikia, kad kamera matytų, na. Kad tu teisingai skaičiuoji. Va taip, gerai bus? A, davai, aš skaičiuosi, seniukai. Bus paprasčiau. Tu laikyk tada savo aparatūrą. Gerai, skaičiuojam, seniai. Tai bagažinis dangtis 100 eurų. Tada buferiukas, spėju, kokių 2 pem. Gerai, sparnas, naujas, originalas, bus štuka. Naudotas, manau, pigiau. Tai, hebra, visas šitas detalės, jeigu kažkas turit, parašykit, nupirksim. Einam toliau. Kelmas, aš spėju 300. Nu, aš čia grubiai skaičiuoju, kainos gali sviruoti. Galim rasti pigiau, galim brangiau, tai jau kaip pasiseks. Taip, toliau einam. Pas mus čia viskas veikia. Į saloną mes pinigėlių kiek įkišim. Airbagas, lubos. Apie 500. Gerai, einam toliau. Priekinis kelmas pas mus kainuoja rinkoje dabar visas pilnas, su amortiku, stupica, visos šakės 5 pem. Sparnas spėju kokių 400, nežinau, dabar lygtais jie pabrango, tai va žiūrėsim, kiek naujas, kiek naudoti. Kapotą mes dėsim nuo CS-o, tai 5 pem kapotas. Bamperiuką irgi pirksim kitą, šitas toks pusiau gyvas, bet nu, jau defektuotas. Tai tik tais patį bamperį be jokių grotų, 200 skaičiuojam. Priekinis stiklas yra brangus ir jis su kūdu, tai naujas 3 pem kažkur. Kas dar? Aišku, mes dažysim aplink visą tašką, tai galim skaičiuoti irgi apie 2,5 kebuliniai darbai, sakykim, į 700 tilpsim. Nu, čia mes skaičiuojam taip, maždaug. Taip. Gerai, žiūrim, ką mes turim. 7 štukas jau subėgo. Tai aš spėju link 10. Šitas automobilis nupirktas su visais mokesčiais. Va čia pas mane garaže, kaina jo man gaunasi 18 000 eurų. Tai jeigu mes pridedam 10, gausi 28K. Bet dar ne viską paskaičiavai. Taip, dar ne viską paskaičiavai. Ratukai dar. Taip, ratai. Pas mūsų ratas 2 ratai gavę smūgį, tai mes ištrauksim to iš salono ir pažiūrėsim, kaip jie iš vis atrodo. Ar gausim mums atstatyti, nes šitie ratai, mes jau pasižiūrėjom su operatorium. Čia yra kaltiniai ir nepigus ratukai tokie. Apex gamintojas, tai galite pasižiūrėti, kam įdomu. Ir šiaip visai gražus piešinukas, ne? Jo. Seniukai. Tai būtų gal visai ir gerai. Tai galėtų jie padažyti, būt blizgių. Turiu minėjai šitą vat. Jo, nes čia toksai jisai tipo pusiau matinis. Bet jeigu jie būtų nudažyti blizgiai, tai būtų iš vis gerai. Žinok, gal jie netgi ir... nu jo, pusiau matiniai. Pusiau matiniai jie čia bus. Gerai, tai dėl ratų mes vis tiek ratą tą uždėsim, prasuksim ir pažiūrėsim, gal gausis jį padaryti. Bet žiūrėk, ir šitas gavęs, matai? Tai jie visi gavę turbūt, nes stipinas kreivas. Šoka per bortus kažkur ir irgi reikės sukžiūrėti. Tai jeigu visus daryti, mums neapsimokės, mes tada tiesiog ieškosim naujų. Jeigu dar ratai, tai dar išauga kaina. Rinkos kaina aš skaičiuoju šito automobilio
apie 40 štukų. Aš manau, už 40 galima parduoti. Su tokia ryda. Ryda 100 000. Patikslinsim, aš jau neatsimenu. Gerai, ką, davai tada padarysim unpackingą, pažiūrėsim, kas pas mūsų salonį, ištrauksim ratukus ir bandysim mes atidaryti kapotą. Ir užkurt reikia. Filmuot nepaspaudžiau knopkės. Čia nuo kur viet, nuo kurios vietos? Nuo visos. Čia kur aš kalbėjau? Nuo galo. Taip jis... Nu, Pažiūrėkit į tą veidą. Ne, nu šiaip aš kažkaip netikėjau, nes tu labai žinai. Bet būtų liūdna, senė. Bet žiūriu, kelnes biški pilnas. Dar ne, seniukai, tavo kelnes turėtų būti pilnas. Ja, tai ja. Iškart kirvina, kaip per rankas, o tai čia patį. Nu tai vat, pabandyk kapotą atidaryti. Gerai, tai mes bandysim atidaryti kapotą. Ir reikia užkurt mašiniuką ir įvertinti, ar viskas gerai. Tavo diržiukas nuo trusų. Blemba, toks storas, čia tavo panašu. Nu, galimai, sen. Turėsim diržiuką. Opa! Nu, dar pripūstų padangą. Tai gal ne taip viskas ir blogai? Žiūrėk, šitas tai gyvas. O dabar priekinis. Nu, aš manau, gal ir nelabai čia pasidarys. Žiūrėk. Nemanau, kad čia padarys šitą. Žiūrėsim. Aš manau, kad padarys. Nu, pasidomėsim. O, pusė. Nu, kaip sakoma, jeigu kažkas nepadarys, tai mes patys ištiesinsim. Tikrai taip. Priesą mes turim? Nu, rankas irgi. Turim. O čia jau lišna detalė. Gal pinigų rasim? Atspėk, ką čia? Uždegimo ryte. Babina! Jau kažkas buvo pasiruošęs, matyt nauja dar. Nenaudota. Tai jeigu turėsim problemų su babinom, jau vieną turim. Jau sutaupim pinigėlį. Čia turim kompresorių. Taip, ir aišku, akumas pas mus lyčio, tas, kuris yra lengvas ir brangus. Bet kadangi kliemas nenuėmė, tai jau gali būti, kad jam bus negerai. Taip, pinigėlių nėra, viskas aišku. Bandom tada kapotą atidaryti, seniukai. Ir dėl visko kaltas šitas daiktas. Kam čia įpadėjai? O, atsidarė kapotas. Girdėjai? Nu, matai, ašgi sakiau. Tai ką, amerikonai negalėjo... Ne visi moka atidaryti kapotą. O pabandyk su ranką pakelti. Tai atsidarys, nes čia reikėjo 2 kartus patraukti. Palauk, kur ten tas? Opa! Tai ką, amerikonai negalėjo pakelti kapotą? Kaip tau grožis? Nu, gražu. Matai, jau kokios detalės stovi gražios. Tuninginės. Filtriukai. Nulinio pasipriešinimo. Galbūt čia jau bus įrašytas ir stage'as? Kažkaip aš manau, kad kažkas jau čia bus. Taip, galėjo būti. Nu ką, tada bandom žiūrėti, reikia mums nuleisti tepaliuką, užpilt naują ir tada galėsim bandyti kurti. Kaip ten pas mus viduriai atrodo, viskas kaip ir gražu. Pažiūrėk, senė. Nors grandinės. Matai grandinės kažkokios biškiai? Ne, nu viskas gražu, iš čia pažiūrėk. A, jo, dabar viskas čikiai. Varikliukas viduje gražiai atrodo. Pasižiūrim dar, kaip atrodo šitas šonas. Ojojoj, čia ne viskas taip paprasta, kaip aš galvoju.
Čia netgi iki ABS bloko dėjo. O ABS blokas skylės. Negerai. Žiūrėk, matai, va ten skilimas. Nu, gal kamera neperdos, bet yra čia va skilimas. Normaliai čia suspaudė. Nu, bet viskas padaroma. Opa, kaip prasporkė subangavo. Visas smūgį irgi paėmė ant savęs, matai? Bam! Gerai, aprinksim, mes jau tada daugiau matysim. Dabar keliam mašiniuką ir nupilsim tepalą ir pažiūrėsim, kiek jo ten yra. Matom šiek tiek tepaliukas laša, ane, šitoj vietai. Bet mes atsiminam ir pas mane buvo jau pora šitų mašinų M3, M4 F serijos ir po smūgio varikliukas pašoka ir ten yra toks varžtas stovi. Ir nusileidžia karteriu ant to varžto ir tokia mažytė skylutė atsiranda. Nu, jeigu ten bus skylutė, mes žinom, kur kreipsimės. Operatorius padarys. Taip, ką matom iš apačios, nu, padraskytos apsaugos. Apsaugas pakeisim, nieko baisaus. Čia tik dismantuvas biškį. Kas toliau, viskas kaip ir gražu iš apačios. Neskaitant pakabos. Čia viskas gražu, reduktorius sveikas. Neslintuvas irgi sveikas. Nepalankstytas, viskas čiki. Visai gražus tepaliukas. Paragaut? Reikėtų. O tu nenorisi nieko? Vyba vietoj pietų. Ir revitalizanto nebent. Nu tai čia jau tada, kai hadą pilsi. Čia aš abejoju, kad bus su revitalizantais. Nu kiek čia tepalo? Normaliai, ne? Normaliai. Varinę šaibutį keičiam. Op. O, kažkas šluos. Šluosim, aišku. Gerai, kur čia pas mus tepaliukas dega. O kas čia? Nu, tai reiškia, nuo šito daviklį spėjau, ne? Ne, matai, aukščiau yra apibėgė. Aukščiau, gal tarpinį karterį. Nu, čia yra smulkmena. Tik kad dėžė šlapė dar yra niuansas. Nu, irgi aš manau tarpinė bus. Pakeisim. Žodžiu, dėl visko kaltos tarpinės. Andrėjus taip nusprendė. Pasižiūrim. Va, aš galiu parodyti, kuris varžtas karterį. O čia gali pasižiūrėti, va. Kartais reikia čia virinti. Op, matai? Kaip specialiai padarytas. Tai visi matė. Jo. Nu ir viskas. Pilam tepaliuką ir bandysim kurti. So the moment ain't stroking, the heads through.
ką mes turim. Filtrą būtinai tikrinam. Ar turi drožlių, ar ne. Gražu? Nelabai, seniai. Nu, kažkokių smulkmenų yra, bet čia nieko baisaus. Nieko baisaus, nes aš spėju, kad šitą aparatą tikrai negailėjo. Nes filtrus nulivykus stato ne šiaip savo. Man įdomu dar, ar padarytas čia yra šitas koks stage'as. Va šitas reikalas įdomu. Dabar visi sakys, mažos gumytės nepakeitė Andrėjus. Nes mes to nenufilmavom tiesiog. Pakeitėm. Ką čia man dabar kiekvieną smulkmeną filmuoti? Nu ką, mes pilam į mūsų emputę Nohado tepaliuką Black Edition. O kuo jums čia nuo raudonos skyrius? Norėt būstai skiriasi tom, kad čia yra didesnis revitalizacijos faktorius. Revitalizanto faktorius. Čia yra jo daugiau ir labiau apsaugo jūsų aparatą. Kadangi šitie automobiliai sukurti tam, kad jos... Tai jam reikia gero tepalo ir kad būtų maksimaliai revitalizanto. Kad apsaugotų ir atstatytų, jeigu yra kažkokie dilimai. Žiūrėk, šitas dar kitaip kvepia. Nuliam. Geras. Aš jau pagal kvapą galėsiu atskirti, kokį tepalą įpylė į mašiną. Įdomu, paskui pavažinėjus kvepia dar ar ne? Aš manau, kad kvepia. Galėsim pabandyti, pas mus įpilta į Mersą ir visose mašinos. Pas mus visur įpilta. Jo. Tai davai, pilam. Opa. Iki paskutinio lašo. Tikrai taip. 4 litriukai ir dar 2,5. Ir mūsų varikliukas uždainuos. Andrėjus nusprendė su tepaliuku pablizginti visą mašiną. Nu tai ką, dar... Kad nereiktų dažyti, uždengs visus įbrėžimus. Dar ir kvėpės. O jeigu ką, yra toks lifehackas perikūpo vienas. Jeigu mašina labai subrozdinta, bet tu nenori jos poliruoti, tau reikia sutaupyti pinigėlių. Arba su vedeškė praseit ir nuvalyti arba tepaliukų. Tik yra vienas minusas, kad greit išsipurvina tačką. Bet blizga kaip katino kažkuria vieta. Dar 2,5 litriuko. Važiuojam. Tepaliukas pas mus įpiltas. Ko mums reikia dar, kad užkurtų šitą automobilį? Tai mes žinom, kad dažniausiai po avarijos šauna pliusinė klėma. Ten yra toks patronas, kuris šauna avarijos metu, kad mašina neužsidegtų. Kadangi airbagas šovė, tai galimai ir klėma bus šovus. Einam prie bagažinės. Aš dabar pakeisiu akumą, nes tas spėjų bus miręs ir užtrumpinsim klėmą. Šiam kartui, kad užkurtų, bet jau vėliau pakeisim visą laidą su šoviniu. Taip, reikalingas rakčiukas ant 10. Tai šovė klėmą ar nešovė? Paliubomu. O kaip tu manai? Aš manau, kad gal ir nešovė. O žinai, kodėl aš galvoju, kad klėma šovusi? Dar nežinau. Bent jau vienas, jeigu šauna airbagas, pagal viską didelis procentas, kad šaus pliusinė klėma, seniukai. O čia jau 100%? Patirtis byloja. Ateik čia. To mes sužinosim. Ateik čia. Matai? O gal ir nešovus? Nes turi būti va, šitas laidas laisvas, jeigu šauna. Tai taip. Ai, va, matai, viso laisvas. Viskas. Gręžiam skylės, išardom ir pamatysi, kad ten šovės šovinukas.
Opa. Kas čia? O ką mes čia turim? For sale. Įdomu, čia prašė kiam 2 štukas uždaužtą ar užseiką mašiną? Tai čia šitos mašinos ir yra. Nu taip, 42 štukas. Ir nedaug pravažiavus pagal mylės. Jeigu šiam 1000 buvo, tai... Nu, neparsidavė, teko supys. Nu, arba kažkas darė test drive gal. Irgi variantas. Ir nupirko, ir pardavė. Ir nupirko, ir pardavė. Kiam 2 štukas. Tai va, tai jeigu mes surinkam iki kokių 27, 28, tai mes šiaip ir Europoje galėsim prašyti kiam štukų. Tai mūsų tikslas iki 28 tilpų. Tai jeigu parduodam už 8, kiek gaunam? Nieko negaunam. Šiek tiek gaunasi, ne? Porą metų. Supratau. Oi. Oi. Kas čia vyksta? Gal nefilmuosiu aš šitą šūdą. A few moments later. Oi! Bet čia ne varžtas buvo. O, ne varžtas, Ne pirštas. ne pirštas. Ir ne graštas. Čia buvo delnas. Nu va, pasižiūrėk. Nu tai? O, patronas iššauna ir viskas, bum. Mums dabar reikia tam kartui jį sujungti, kad užkurtų automobilį. Va taip, op, užsispaudėsi atgal biškį. Ir laikosi. Va, viskas. Keičiam akumą, statom ir važiuojam. O kur mes važiuojam be ratų? Nežinau. Va čia, mano mėgstamiausias lyčio akumas. Labai lengvas ir labai brangus. Kas švarus? Nugarą tiesi? Nu vsio, galim prijungti akumuliatorių. Akumuliatorius. Ir kompresorius. Labą dieną, pasitinka. Gaidymus. Jungiam plius minus ir važiuojam. Betson kazino. Betson lažybos. Betson kazino. Betson lažybos. Betson kazino. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Nu, iškart dygimas atsiras. Kas čia per garsas buvo? Čia greičių dėžė. Pum, jau geri garsai. Tu davai gal iš priekio pafilmuok, jeigu tepalas kažkur bėgs, nes, nu, supranti pats, ne? Standartiškai. Variklis neprasisuka. Nu, nejuokautų taip. Tai ką ten? Aš manau, gal klaidas reikia pabandyti padaryti. Tikrai taip. Bet starteris ten kažką bando veikti, ar ten ne starteris, nežinau kas ten. Nespėsi, aš užspaudžiu klėmas. Tuoj turėtų būti viskas okei. Nu davai, kol neišėjau.
Yra skirtumas. Dabar stogas. O, įjungiam sportą. Ant čia taip gamykliškai garsiai turėtų dirbti, ar ne? Nu, šiaip ne. Aš spėjau galbūt downpipe, pažiūrėsim. Kažkas čia per garsiai dirba. Labai garsiai dirba. Man jau patinka. Bet gražiai, ne? Jo. Andrėjus jau ieškos downpipe'o. Nu, kažkas čia turėtų būti padaryti tikrai. Tai aš manau, statom pakabą. Ir? Statom pakabą ir su tokia jau bandom šonų duot, ne? Paliubiu. Nes tikrai nelauksim, kol čia padarys viską. Kam laukti, jeigu vis tiek jinai bus tokia pati? Galinę pakabą aš jau radau lygtais. Reikia tik tais priekinį. Kelmą visą kairės pusės. Jau svarbu, kad nereikės dirbti prie išmetimo. Padaryta viskas. Svarbu, kad nereiks dirbti prie motoro. Motoras gerai dirba. Jo. Čia matau iš karto turi būti X-pipas arba H. Jo, man atrodo H-pipas. Tokia vat maža bočka. Bočkutė. Ir žiūrim, ką mes čia turim. Ogi viskas vietoj. Taigi va. Viskasgi beveik yra. Palauk. Nu, katalikas yra. Katalikas yra. Bet labai gražiai dirba mašiniukas. Tai gal čia tokie patys katalikai kaip pas mus tie buvo tas, kur mes ten dėjom sportinis. Panašus, kad jo. Labai panašus. Čia biški gavus. Bet kodai žinok originalus. Tai gali būti. Žiūrėk, čia trūkimas berods. Tai gal dėl to taip garsiai dirba? Ne, čia netrūkimas. Ir čia katalikai stovi. Bet tikrai garsiai dirba. Gerai, viskas čia puiku. Kas toliau? Motoriukas pas mus geras. Įvertinom mes maždaug mūsų smūgį. Ir kas toliau? Mums reikės dabar pastatyti mašiniuką mūsų ant rato. Tada mes galėsim jau bent jau važiuoti su juo. Nes jeigu mes statysim galinį pusašį, uždėsim ratus, pakabą sutvarkom, viso, važiuojam į tačką. Tada mes galėsim nuardyti šiek tiek snukio, sparną, kapotą ir jau planuotis į kelionę. Tai pas kebulistą ir dažytoją. Darbo vis tiek čia tikrai nedaug norėjau sakyti. Darbo čia tikrai daug bus, nes ten smūgis toks nelabai malonus. Aš spėjau, kai mes nuimsim sparną, ten pamatysim dar surprizą. Bet aš maniau, pirma kelionė bus kitur, į šitą naują asfaltą. Tai taip ir bus. Tai ką, gerai, tada aš puolu skambinti ir ieškoti pakabos. Pulk senį. Sumetam pakabą ir jau maždaug galėsim pajudėti, bent jau čia, ratukus biškį prasukti, pažiūrėti, kaip šitas aparatas važiuos. Žinai, ką aš dar galvoju, einam prasuksim pas kaimyną ratuką, pažiūrėsim, kokia būklė, nes ratus irgi mes planuosim arba pirkti visą komplektą, arba pasidarys tas gal. Einam pas kaimyną, pažiūrėsim. Ai, nu jo, kad čia suku. Mes norėjom... Andrėjus dar turi vilties! Ne, nu čia labiau operatorius sakė, kad pasidarys viskas. Tai pasidarys čia dar viskas. Nu, aš manau, kad ne jau. Pamatęs šitą viduriuką. Galim važiuoti mes jau atgal į savo boksą. Čia jau išmetimo ratukas. A few moments later. Nu ką, pasidarys? Pasidarys. Nu pabandysim kažkam nuvežti, ką mums pasakys apie tokį ratlankį. Operatorius žino, kur vežti tokius ratlankius. Gerai. Reikia tada visus kitus dar prasukti ir pažiūrėsim, nuvešiu viską. Tiek pažiūri. Oi. Oi.
Gerai, dabar nuimam mūsų sumaltą kelmą ir tada galėsim važiuoti ieškotis detalių. Lyšnos detalės. A, jau vis tiek lūžęs. Nuo smūgio suspaustas buvo. Greitas ir kokybiškas remontas. Kreipkitės. Atsukam suportą ir turime ant rankų mūsų kelmą. Blia, kaladėlė tai nerastai apžiūriu. Man atrodo, imk tu atsuktuvą. Biški išskies kaladėlės, nes dabar ant to kantelio laikosi. Aš bandau išskiesti. Spaudžiu suportą. Nu, kaip sakoma, kol tu spaudi, mes tau rasim atsuktuvą. Davai. Patį didžiausią. Miela, malonu ir ačiū už pagalbą. Kiek ten seniukai? Opa! Pajudėjo? Nicho. Palauk, tokit pažiūrėtum kiek čia. 11. Labai gerai, va, prašom. Ir dabar galit iš karto tiesiog judinti. 2 hours later. Nu tai kaip ten, Andrėjau? Viską reikia per jėgą daryti. Paspaudė ir viso, ramu. Opa, matai, va. Vedas. Dabar mums reikia peilio. Aštriausio, kurį aš turiu savo garažą. O, čia tepaliukas iš amortiko, ne? Nu, kaip sakoma, vis tiek kažkokį tepaliuką išpilt turim. Neseniai tik išvaliau grindys. Gal nemesk? Kodėl? Gal nereikia seniai. Žiūrėk, jis kraujuoja. Ta, gražiai atrodo. Žiūrim, ar pas mus traversas nesu. Nu, aišku, kai mes nuvažiuosim į suvedimą, mes sužinosim, ar traversas mūsų nenukentėjo, bet šiaip, lygtais iš išvaizdos atrodo, kad viskas čiki. Tai ieškom pilną kelmą ir tiesiog statom, prisukam vietą ir važiuojam. Tokią pat procedūrą padarom dar su galiniu kelmu. Nu, važiuojam. Supratau, ir čia aš išmurzinau viską. Valiukai į vietą. Nu tai kaip, Andrėjau, ką papasakosi? Ką manai? Aš manau, viskas čia gerai. Netgi puikiai. Kraunam šitą visą šiukšlės į mašiną ir važiuojam ieškoti šitų detalių. Ir važiuojam į supirktuvę. Ir taip, nu aišku, šitą reikalą mes į metalą priduosim, čia aliuminio dar daug. Viskas sniukai. Važiuojam ieškoti detalių. Ateik seni, pas mus yra naujienos, bet tos naujienos ne visai geros. Va taip. Žodžiu, pažiūrėjau aš atidžiau šitą aparatą be kameros ir radau daugiau defektų. Va taip pat. Ir kaip mes planavom pastatyti pakabą ir važiuoti ant asfalto papiešti šiek tiek kapeikų, nesigaus.
O kodėl? O todėl, kad smūgis čia iš tikrųjų yra rimtesnis, negu mes va taip va primetėm ir pažiūrėjom, ne? Buvo prisuktas dar posparnis, aš jį nuėmiau ir ateik čia pažiūrėjau, kokie čia bairiai. Opa! Gražu, bet nemiela ir nemalonu. Matai? Čia neblogas smūgis buvo. Sulankstė visą šitą pusę ir galima sakyti, kad visą vat šitą stakaną, kur sukasi amortikas, jisai palenktas ir stipriai palenktas. Tai kad jeigu mes pastatom pakabą, nu, ne visai gerai bus. Nors mes galėtumėm ir su tokia pakabėlė išliekti, pastatyti ant kreivo stakano. Bet dar du niuansai. Iš išorės atrodė nieko ypatingo, ne? Taip, chebra. Dėl to kartais reikia pasikalbėti su žmonėm, kurie užsiema tauštais automobiliais arba bent jau kažką išmano. Nes mes galim palyginti šitą aparatą su mano M4 balta, kurią mes rinkom praeitais metais ir ten buvo smūgis į priekį. Atrodo baisiai, bet ten nieko baisaus. Komplektinis snukis, viskas, mašina važiuoja. O čia atrodė kaip tik smulkesnis toks, nu, nerimtas smūgis, ne? Atrodo, nu ką čia, nu gerai, pakeisim sparną, pakabėlę matom, kad išmušta ir galinį sparną, viskas važiuoja. O vat ne. Aš manau, mums reikės varikliuką išimti, ant žemės padėti. Bet Andrėjus nepasitarė, nepaklausė pas žmonės, kurie užsijama daužtom mašinom. Va taip ir gavosi. Taip, niekam, viskas bus gerai. Mesgi mėgstam variklius į antrą pamainą ateiti į darbą ir ištraukti. Tai va tik dėl to mes ir paėmėm šitą projektą. Tai va, chebra, visada pasitarkit, pasiskaičiuokit, jeigu perkat automobilį. Nu, jeigu jūs žiūrit jau tokį vat rimtesnį aparatą, kur daugiau defektų padaryta, tai būtinai pasitarkit. O pirmam kartui visada imkit su mažu kažkokiu mušimu, kad neapsigautų. Reikia iš pradžių patirties įgauti, tada jau galėsite imti tokius blynus. Viskas, tai antra priežastis, dėl kurios mes nevažiuosim ant asfalto, tai matai, aš pastebėjau šviežias tepaliukas mūsų, jau bėga. Aš tau rodžiau tą varžtą, kuris gali atsiremti į karterį, ne? Bet ne tas atsiremė, o visai kitas. Į vairo kolonkė, pažiūrėk, ir va čia yra tokia skylutė. Va čia, nežinau, pamatysi, nepamatysi, iš čia gal prieit. O tuoj pafilmuosim. Va čia, matai? Opa, skylutė tokia. Aš iš čia galiu pašvies dar. Op. O, matau. Matai? Pažiūrėsim, ar per kamerą matysi. Nu, nežinau, gal matysis, gal ne. Matysis. Ir dar viena skylutė. Aš nuėmiau apsaugą ir čia matosi, kad čia yra Ai, va, čia yra skilimas, matai? Tai vis dėlto čia bus ne tarpinės, o skylutės, kurias kažkas padarė. Tai, ką aš galiu pasakyti? Nebevažiuojam šiandien. Dabar mes planuosim, kaip mums išrinkti visą mašiną. Tokie vat bairiai. Trauksim motorą, nuiminėsim snukį, ardysim saloną. Žodžiu, darbo daug. Darbo daug, bet šiandien dūmų mes nepamatysim. Žinai ką, davai dar nuimsim sparniuką, pažiūrėsim, kaip atrodo. Na, kodėl dūmo nepamatysim? Galėsim kaljaną užkurti. Nu? Ir padūminsi. Nebent tokio dūmo, taip. O ratukų jau šiandien nesusim. Nebent užvažiuot su brangeliu ir čia vat į pit. Variantas. Variantas. Gerai, davai nuimam sparną, aš jau beveik jį atsukau. Mums liko tik tais iš viršaus. Ir pabaigsim mes šitą vidosą va tokia vat liūdna gaida. O gal ir ne. Gal ir ne? Gal kas nors pasikeis. Kas pasikeis? Sudeg šitą mašiną? Pavyzdžiui, oras. Nu, arba taip. Ne, nu aš jau tikrai tikėjausi, kad mes užmesim pakabą ir mes važiuosim. Bet mesgi žinom, kaip visą laiką būna. Taip. Ne taip, kaip tikimės. Jeigu tu kažką planuoji vat, su tokiais darbais rimtais, tai tavo planai gali eiti. Nes visada kažkas išlys, kažkoks momentas, kuris tau sutrukdys. Gerai. Atsukom sparniuką, vienas varžtas dar laiko. Ir pažiūrėsim, kaip... Nu jo, iš čia atrodo nieko ypatingo iš tikrųjų. Taip, nu,
kaip ir viskas ok, bet kai pradedi žiūrėti į mažas detalės, ane, va čia yra įlinkimas, ane, jeigu jau dažai nusilūpo nuo šito dalykėlio, matai, reiškia, jį jau patempė. Ir pats tas dažas, jisai, vat, nu, nuskylo. Taip, matai. Tai, vat, į tokias smulkmenas, chebra, kreipkite dėmesį irgi, vat, jeigu nuotrauko aukcione atidarytas kapotas, apžiūrėkit va tokius dalykus. Varžtai irgi, vat, jau paėjo visi. Priartinkit. Taip, priartinkit, pažiūrėkit, nes, nu... Ant normalaus kompo, ne ant telefono. Taip. Ir jūs viską pamatysit. Reikia nagrinėti. O, aš matau, kaip čia neskaniai įlenkta. Operatorė, kur tu buvai dabar? Taip skaniai kvepi, seniai. Mašinai. Matyt, pas mergaitę buvai, ne? Ai, mašinai pas tave kabo mano kvapukai. Tikrai taip. Tai mielą malonu. Hebra, primenu, kas norit kvapukų įsigyti arba rėmelių, tai apsilankykit pas mane e-shop'e ir įsigysit. Kaime reklamą padaręs. O kaip kitaip? Aišku, mes jau senai dropų nedėliojam, bet reikės padėlioti, aš manau, ne? Dar vienas faktas. Nu, abrakadabra. Ir ką mes turim? Nu ką mes turim, to atitiesinsim biškį ir važiuosim. Su p***arną mes turim. Nu tai ką, nu jau minėt variklį reikės, paliubomų. Mums visą va šitą detalę ir keis, va, nuo čia ir va maždaug pagal šitus va sujungimus. Atitemti jos negalima? Nu, kebulystui aš paskambinsiu paklausiu, bet senis spėjo, šita vieta labai stipri ir kad ją į vietą įstatyti, tai nu... Bet paklaust galima. Jo, būtinai, mes paklausim, sužinosim, pasikonsultuosim ir sužinosim kaip kas. Jeigu mums ją atitemptų, tai mums nereikėtų variklį traukti. Arba vis tiek reikėtų, nes gal iš vidaus ten spaudžia kažkaip. Žiūrint, kas ten viduj dar daros. Aš manau, paprasčiau bus įvyrint kitą gabalą. Nu, bet nespėliokim. Paskambinsiu, pasitirausiu viskas, čia, žinai, spėliot. Nes, vat, ir čia irgi prispausta viskas. Bakelis, vat, irgi nurautas. Vamsdukai, va, o, pamatai? Dėl to pas mus šiek tiek variklis negražiai ir dirbo turbūt, nes šitas, vat, vamsdukas irgi duoda. Gerai, nu ką, pakaba vis tiek mums reikalinga. Jeigu mes ir nuiminėsim variklį, tai reikės statyti ant pakabos ir viskas čia aišku. Ką mes darom? Hebra, parašykite, jeigu kažkas turit detalių parduot, o mes bandom dirbti toliau. Šitas projektas gaunasi irgi sunkesnis, nes reikės išardyti pusę mašinos. Norėtųsi jau tokį gal projektą paimti, kur tiesiog, vat, kaip Wranglerį, pakeitėm porą detalių ir važiuoja. Ką pas mus dar 5 PM iš rimtų projektų, Mersas ir M3. Čia pavargau, biški. Gal tu nori paremontuoti tačkos, aš pafilmuosiu? Gal kada nors. Supratau. Kai bus daugiau laiko. Gerai, Hebra. Baigiam epizodą. Nepamirštam pastatyti like ir aišku follow, kad nepraleisti video. O mes einam dirbti kitus darbus. Taip, o mes einam jį antrą pamainą. O galbūt ir pamatysite, ką mes darom antrą pamainą. Mes turbūt irgi vidosą dar padarysim. Žiūrėsim, bet galbūt. O kam aš pirštinės tada nuėmiau? Kiek pas mus Kad kaljaną užkurt. Nu, davai, neprikalbėk, mes tokių dalykų nedarom. Mes tik dirbam. Nėra kada pailsėti, va. 5 valandos. Kaip tik laikas pradėti antrą pamainą. Viskas, važiuojam, seniai. A davai pasižiūrim, ar na? Į tave? Į mane. Ir taip visi matė. Pažiūrėkit į mane. O ko tu čia išsižergiai? Nepatogus. A ką tu čia jį sabrался? Šiaip, čia darbinė stoikė. Привычка такая. Raktais, va, tai prie tačkos. Šik. Pasporit, skaujorit, čia žiūriovai visada įdomu. Žiūriovam. Žiūriovai, jūs mėly mano žiūriovai. Taip, reikia mums dar atsukti šitą traukutį ir bus susionu. Arba čia tiesiog atpjaunu ir nesipjaunu. Va taip. Tik kokybiškas remontas. Tai vėliau atsuksim, mums reikia filmuoti, reikia važiuoti pakabą ieškoti, seniukai. Viskas dėl jūsų žiūrovų. Piskas, ko greičiau padarytume.
dėl jūsų, bet ne su jumis. Andrei. Balgaras. Ar bulgaras, kaip? Svarbiausia, kad ne albanas, blit. Sutinku. Kažkai greitis vaikiškas. Vaikiškas greitis, na. Jo, batareika. Eik, tu na. Greitis, na. Aš jau įsivaizduoju, kaip lėkiu su ją. Ir dainuoju veniškas greitis. Oi. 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 Gabaliukas nulūžo. Tai nieko, tai ką? Čia tikrai nieko. Aplaužyk gabaliukus ir varyk toliau. A tai paspausiu dabar ir Tai tu prispausk ir šitą ir įjung. Sutinku. Mes šitų kompaktinių diskų daug turim. Bulgariškas muzikas. Gerai, seniukai, čia aš jau matau, kad... Tik kokybiškas darbas ir remontas.